Labą dieną. Su jumis sveikinasi klausimai iš debesų. Šiandien pažvelkime į skirtumus, kurie mus daro unikaliais. Pažvelkime į dzūkus ir žemaičius. Šiandieną mes esame Žemaitijoje. Paklausinėsime jaunimo, ką jie mano apie dzūkus ir žemaičius. Sveikos merginos. Galime užduoti jums klausimą. Galima. Ką manote apie dzūkus? Dzūkai yra labai judrus žmonės. Jo, mėgs gaudynę žaidžiną ir pas juos labai daug grybų auga. Ir labai daug taria dz raidę. Dz. Kaip jis galima nesuprasti, kas Dzuona. Dzuona. Kaip jie ten? Aš nemoku. Taip. O ką galvojate apie save, apie žemaičius? Meškėčiau. Žemaičiai, o jie. Jėzus, žemaičiai. Žemaičiai, to. Kokios yra pagrindinės žemaičių savybės? daug valgo. Jo, daug valgo. Daug valgo duonos. Taip. Duonos. Ir pas juos prie namų yra tvorelis. Tvorelės. Ir mes turim 2 galų trobus. Labai gražiai. Turime merginoms užduoti. Klausimą. Kaip jis čia pateko? Pasakyti savo tarme. Kapans čia pateka. Kapuns čia pateka. Kapuns čia pateka. Kapuns čia pateka. Man atrodo, kad visi dzūkai jis turi. O pavyzdžiui, man atrodo, kad visi dzūkai ir smirdantys. Ar dzūkai valgo cepelinus? Dabar esame O ar Dzūkijoje. dzūkai turi derlingų Sutikime žemę? Dzūkijos jaunimą ir paklausinėkime jų, ką jie galvoja apie savo krašto žmonės ir Žemaitiją. Labą dieną, vaikinai. Ar jūs esate dzūkai? Grynas dzūkas. Taip. Taip. Gal galima užduoti jums klausimų? Žinoma, kokį ne? Neskuba. Pasakykite, ką galvojate apie žemaičius? Kas tie žemaičiai? Kas čia šalis? Kas čia dabar per kaimas? O iš kur? Čia tai Lenkijos kur? Ne, nežinau. Kaip galvojate, kokios ypatybės žemaičiuose? Nu, žemaičiai aršų žmonės. Taip. Per galvas tik bum bum ir nėra galvos. Laksto jinai Nu, ten. tai kaip aš nežinau, kurie esą, tai Taip. o, gal geri Kai žmonės. kartus per tai va, dieną. jo, jo. Rytų Per šventės visą laiką. ir vakarė. Močiutė padaro, mama. Močiutės skaniausias. Taip. Jo, močiutės skaniausias. Jo. Prosinėlė, te? Prosenelė, baigtų jau pamirus. Tavo? Nu, Ar apart smėlio pas jūs yra derlinga žemė? o Žemės. yra, dirba ten vis. Vulbos va Tokia, tokios. va. Va, sliekučiai yra. Eik, tu su ta žemė. Tai pasiūliu, nu. Gera žemė, gera, nieko nesak. Ar galite savo tarme pasakyti, kaip jis čia pateko? Kaip tu čia patekai? Kaip iš čia dabar pateko, nu tai kaip visi žmonės sako. Normaliai. Kaip jis čia pateko? O sava tarme? O save. Kaip jis čia atei? Jo. Laida klausimai iš Sava? debesų Nu, taip, norėčiau taip. pabaigti tuo, Negi kad svetima. nors visi esame iš skirtingų regionų ir kalbame kitaip sava tarme, vis tiek mes kalbame lietuvių bendrine kalba. Kaip mes čia patekom? Super, 10 balų.